pagaliau pavyko nutraukti tą pralaimėjimų seriją. Tokia skaudi, psichologiškai sunki buvo ir šiandien psichologiškai labai sunkios buvo varžybos, rungtynės. Ir noriu padėkoti savo vyram už kovingumą, kurie suprato svarbą, atėjo visi, atidavė visas jėgas aikštelėje, daužėsi, mušosi ir tuo pasekoje turėjom pergalę. Aišku, netenkina pats dar kažkiek tas žaidimas, vyksta tie mūsų bangavimai, atrodo jau ir pasidarome tų taškų persvarą ir lieka tik išlaikyti ir įsivėlėm į kažkokias klaidas arba polime baudas. Tai va, tuos dalykus reikia po biškį stengtis išgyvendinti. Ir aišku, labai padėjo Deivido Gailiaus sugrįžimas. Jis mums va tokio žaidėjo vieno ir trūko, kuris įimtų ant savęs iniciatyvos, kai yra labai sunku. Ir tą jis šiandien padarė. Klausimai? Pirmoje pusėje laimėjo tą kovą po krepšių, atkovoti kamuolį, bet po pertraukos varžovai ar agresyviau pradėjo žaisti, ar kas, kad taip apsivertė, galima sakyti, aukštyn kojom. Agresyviau ir jie žaidžia su tokia didesnė sudėtim šiandien žaidė iš tikrųjų. Netgi Julius Kazakauskas trečių numerį žaidė, kuris geras kovotojas yra, du didelius tokius įsileidė jie. Jie ir pasidarė tą persvarą dėl atšaukusių kamuolių. Sunku yra tokius tverti, ypatingai Huporti, kur nuo galvos ima tas kamuolius. Bet, kaip ir minėjau, džiugu, kad vyrai sukovoja, aišku, biškį reikia ties dėmesio padirbėti ir pasimti tas kamuolius. Gale tie du kamuoliai tokie svarbus ir buvo, kur vos neprarado varžybų. Tai matėsi ir iš jūsų emocijų, kai atsikovoja kamuolių Huportis. Dar prieš pataikantą tolimą metimą jau grėbėtis už galvos, kad... Tai kai pamatai, kad laisvas žmogus jau gauna tritaškį mesti, kaip čia nesigrėpsi, aišku, sunkus momentas, bet taip, kad krepšinėje irgi atsikovotų kamuolį ir taip sukristų, kad staigiai laisvas tritaškininkas, irgi nedažnai būna, tai vat, ir grėbės už tos galvos. Šitą patį Sedriką taip visai neblogai sekėsi uždaryti, greitai tos keturios asmeninės pražangos iš šio pusės. Papildomai akcentavo, turbūt, įrangį. Akcentavom ir jį ir akcentavom visus kitus gynėjus, kurie tikrai meta tos tritaškius pas juos gan neblogai. Ir gal kažkiek staigmena buvo, kad jie tenais dviejais dideliais pradėjo žaisti. Kalbant apie Deivido Gailių, pirmoji pusė tokia neypatingai įkvepianti, trys taškai, bet po pertraukos, kaip ir pas ką tik sakėte, kad na, tokio žaidėjo kaip ir labiausiai norėjasi. Žinot, su tokiu kalibru dar aišku jam reikia eitis, nes senai grįžęs yra, kelias treniruotas turėjo, tai vis tiek yra žaidėjas, žmogus, kuriam reikia perprasti ir tos sistemos viską, bet jisai greit perpranta, o kai kurie dalykai, tai yra patirtis, tiesiog pasiėmė kamuolį ir padarė, tai net per daug nei užtvarų reikėjo nieko. Labai svarbi pergalė ir turnyro lentelės prasme su tuo tiesioginiu oponentu dėl vietos atkrintamosiuose. Patikėkit, mes paskutiniu metu į tą lentelę, bent jau aš asmeniškai net nežiūriu, man labai svarbu buvo pagerinti visą tą žaidimą ir mes ties tuo dirbam, mums vis toliau nesiseka su traumom ir su ligom ir nieko nepadarysi, čia toks sezonas šlikštus. Bandysim, ką panosimės iš paskutiniųjų, tą lentelę mes per daug nežiūrim, einam kiekvienas varžybas, stengiamės, taisome klaidas ir einame kovoti. Ir dar kartą padėkosiu vyram už kovingumą ir sveikinu klaipėdiečius su pergale. Dar kartą sveikinu, ačiū. Sveikinimai Neptūnui su pergale. Buvo žodbutinis mūšis tiek mums, tiek Neptūnui. Ir galim pasakyti tikrai, kad mūšis ir buvo aikšteliai. Permainingos rungtynės. Galima sakyti, visos rungtynės praktiškai taškas į tašką vyko. Kartais kaip šiandien tai būna, kad maži dalykai. Dažnai kaip šiandien tai būna, kad maži dalykai nulėmė tokios rungtynės. Tai buvo ir šiandien. Manau, kad šiek tiek mums pritrūko sėkmės. Ir žinoma, negalim taip sužaisti, kada paimam minutės pertraukėlę ir lemiamą ataką su minus dviem ir mes po minutės pertraukėlės nieko nesugebam padaryti polime, tik tai sugebam sužingsniuoti ir prarasti kamuolį. Tai čia nėra taip, kad aš žaidėjus kaltinu, reiškia, kažką kitą reikėjo nubražyti. Pavyko ta ataka,
Bet po to vis tiek sugebėjom nepasiduoti ir iki galo žaist. O po to pabaigojau ten. Aš tikrai žinau, kad Kazais nėra. Kaip sakyt, kvailas krepšininkas, tai ten daugiau sakykim. Nepasisekė. Kad subaudavom tą metimą. Labai skaudus pralaimėjimas, dabar tik tais, kaip sakyti, nepasiduot. Ir dar kartą sveikinimai Neptūnui. Klausimas. Būtent ta taka, kai Berfildas prametė antrąjį baudos metimą, toks planas ir buvo, kad pabandyti nusimti kamuolį ir surengti išpuolį? Sąžininkai, dar to plano ten nebuvo. Planas buvo įmesti ir subauduot. Bet gavosi labai gerai. Gaila, kad ne iki galo. Tas pats Cedrikas susirinko greitai tas keturias pražangas, sėdo ant suolo, to išėjo, gali galvoti, gal bus atšalęs, gal ką, bet vienas ritaškis iš kampo, galiau tas taip pat svarbus metimas. Norėtųsi, kad ir prieš tai būtų buvęs toks aktyvus prieš tas baudas. Truputį buvo susikaustęs. Bet išėjo, mus patempė. Šiandieną naudojate tais pranašumais iš aukštaugių pusės, matome, tiek Jucikas, tiek Kazakauskas, taip pat legionieriai, na, neblogai stumdės. Nu, kovojom, tikrai negali sakyti, davėm kovą ir bandėm išnaudoti tos didžio pranašumo po krepšių. Žaidėm Julium penktu, Arieliu ketvirtu, prašė didžią rungtynių dalį ir Kazą trečiu. Nežinau, šios pusės, manau, kad tai pasiteisino, šitos pusės, kadangi pralošėm, tai galima sakyti, kad nepasiteisino. Laukia rungtynės, vos po poros dienų, kaip atsigauti per tokį trumpą laiką? Nu, nepasiduot. Apie tokių rungtynių visiems, tiek treneriam, tiek žaidėjams yra didžiulis sunkumas ant širdies. Ir svarbiausia yra, kaip sakyti, veikti patį save šitą vietą. Įveikti patį save ir dar daug rungtynių laukia, nepasiduoti, žaisti. Toks gyvenimas, ypač krepšinio, krepšininko gyvenimas toks. Dėkui.